Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Penktadienio rugsėjo 10 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Buvusiuose Viešvilės vaikų globos namuose, socialinės apsaugos ir darbo ministerijai planuojant apgyvendinti nelegalius migrantus, paaiškėjo, jog pastatas jau parduotas. Pilies kaimo bendruomenės namams ieškoma naujų veiklų, kurios leistų prikelti pastatą naujam gyvenimui. Jurbarko krašto muziejuje eksponuojamos dvi parodos, pasakojančios Lietuvos dvarų istoriją ir reikšmę nepriklausomybės siekiams. Trečiadienį po pietų Jurbarko rajono savivaldybė žiniasklaidai išplatino pranešimą apie tai, jog socialinės apsaugos ir darbo ministerija atsakinga už pažeidžiamų migrantų apgyvendinimą siūlo Jurbarko rajone, Viešvilėje, buvusių vaikų globos namų pastatuose, suderinus su Viešvilės bendruomenė ir Jurbarko rajono savivaldybės taryba, apgyvendinti iki 300 pažeidžiamų migrantų. Pranešime teigimo, jog prieimus teigiamą sprendimą reikėtų nuspręsti, kokia miestelio infrastruktūra turėtų būti pagerinta, bei išklausyta, kokiu pageidavimu turi Viešvilės gyventojai. Ministerijos teigimu, tai būtų galimybė verslui, naujų vietų kūrimui bei pačiai mokyklai. Trečiadienio vakarą dėl šio klausimo rajono vadovai susitiko su savivaldybės tarybos nariais, o šiandien po pietų vyko susitikimas su Viešvilės seniūnų ir seniūnaičiais, mokyklos vadovais, Viešvilės bendruomenės atstovais bei vadovais. Susitikimų metu buvo planuojama formuluoti klausimus socialinės apsaugos ir darbo ministerijai. Gavus tokią informaciją, buvo planuojama, kad jeigu bus pasiekta susitarimo, tai kitą savaitę iš anksto informavus visuomenę prasidėtų viešos diskusijos, į jas kviečiantis socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovus ir prašant jų atsakyti į viešviliečiams svarbius klausimus. Jeigu susitarimo nebus priimta, siūlymo savivaldybė nepriims. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija informuoja, jog Viešvilėje būtų apgyvendinta iki 300 migrantų. Visi migrantai yra laikomi neteisėtai į Lietuvą, atėję ir neturintys teisės laisvai judėti, todėl iš teritorijos niekur neišeis. Taip pat tvirtinama jau bus užtikrinta griežta apsauga visą parą. Migrantų apgyvendinimo vietoje dirbs administracija, socialiniai darbuotojai, jų padėjėjai, savanoriai, tarptautinių organizacijų atstovai, savanoriai iš Jungtinių tautų, Europos prieglobsčio paramos biuro bei kitų panašių institucijų. Kalbėdama apie naudą bendruomeniai, finansų ministerija ir Lietuvos Respublikos vyriausybė ketina finansiškai atsidėkoti bei skatinti savivaldybės ir bendruomenės, kurios geranoriškai priima migrantus. O tai, pasak ministerijų, atvertų naujas galimybes verslui ir leistų sukurti naujų darbo vietų. Šiandien ryte paaiškėjo dar įdomesnė informacija apie tai, jog vakar vykusiame turto banko aukcione buvęs Viešvilės vaikų globos namų pastatas buvo parduotas kol kas dar nežinomam verslininkui. Šią informaciją šiandien Jurbarko žinioms patvirtino ir turto banko komunikacijos skyriaus vedėja Edita Sirutienė. Globos namų pastatai su žemės klipu buvo parduoti už 141,063 eurus. Pardavimo sutartį su pirkėju ketinama pasirašyti kitą savaitę, tačiau gali būti, jog to ir nevyks, nes turto bankas jau informuotas apie vyriausybės ir už migrantų apgyvendinimą atsakingų ministerijų norą čia apgyvendinti migrantus. Galutinis sprendimas, pasak turto banko atstovės, turėtų paaiškėti kitos savaitės pradžioje. Jurbarko žinios šiandien lankėsi Viešvilėje vykusiame susitikime, kuriame dalyvavo rajono meras, Viešvilės seniūnijos bei bendruomenės ir mokyklos vadovai, taip pat keletas tarybos narių bei miestelio gyventojų. Nuotoliniu būdu buvo bendraujama su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickienė, viceministre bei kitais atsakingų institucijų atstovais. Kad tai iš tiesų jau antras sutikimas, nes mes iš karto pasakom, kad bus koks eiliškumas. Pirmiausia, tarybos narės informacija pateikiama, po to su Viešvilės miestelio seniūnų, seniūnaičiais bendruomenių atstovais, su mokyklos atstovais,
Po to sutarėme, kad pirmadienį mes 17.30 iš Vilės kultūros centre susitinkame su gyventojais, taip pat ir prisijungs ministerijos atstovais, o po to greičiausiai bus daroma apklausa galutinė, prašant visiems gyventojams iš Vilės pasakyti vienu klausimu, pritarė ar nepritarė prieimimui migrantų į viešvilės buvusius vaikų globos namus. Šiandien mes išklausėme, turėjo galimybę visi paklausti, kas nori, tiek socialinės apsaugos darbo ministrės, tiek viceministrės, ir klausimų, aišku, atsakymų daug negavome, bent jau pasikalbėjome, pasikeitėme nuomonės ir turbūt jie išklausė, jie taip pat pasiruošė, nes dar kalbos finansų ministerija, nes viena iš dalių buvo, kokie įsipareigojimai bendruomenėje, savivaldybėje už tai, kad geranoriškai bendruomenė priimtų į šios pastatus migrantus. Tai jie kalba, kad tai yra ministerijos, finansų ministerijos dalis ir finansų ministerija turi taip pat pasižiūrėti, nes negali būti kažkokie 100 milijonų arba 10 milijonų reikalavimai, bet tie reikalavimai, kurie yra pagristi, kurie yra reikalingi abipusiai, jie turėtų būti patenkinti. Todėl, kaip sakau, pirmadienį 17.30 mes kalbėsime toliau ir vis tiek reikės priimti sprendimą taip arba ne. Išsamesnį reportažą apie tai, kokios diskusijos vyko šio susitikimo metu ir kaip pakrypo istorijos tęsinys, kviečiame žiūrėti pirmadienio rugsėjo 13 dienos Jurbarko žiniose. Rugsėjo 8 dieną Jurbarko rajono savivaldybės vadovai susitiko su Pilies pirmo kaimo bendruomenės atstovais, apžiūrėjo bendruomenės namų patalpas, aptarė jose vykdomą veiklą, bei išklausė problemas ir poreikius, kuriant šių namų ateities viziją. Idėja bendradarbiaujant su Pilies kaimo bendruomenė šiame pastate, kuriame kadaise veikė vaikų darželis, o dabar patalpos naudojimus bendruomenės reikmėms, įrengti ne tik biblioteką, bet ir visų rajone veikiančių bendruomenių centrą, pirmieji išsakė Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos atstovai ir direktorė Rasėda Kalinauskinė. Pilies biblioteka šiuo metu yra įsikūrusi buvusio vienuolyno pastate, kurio patalpoms reikalingas kapitalinis remontas, būtina restauruoti į biblioteką vedančius laiptus. Minčių ir idėjų, kas galėtų atsirasti šiame pastate ir kokios veiklos čia galėtų būti vystomos, yra ne viena. Pradedant, mintimi čia įkurti istorinį muziejų, kuriame būtų eksponuojami stendai su istorija apie seleziečių gyvenimą Vytėnuose, vedamos įvairios edukacijos, istorinės vaikų stovyklos, žygiai istoriniais takais, kurie pritrauktų ne tik mūsų krašto gyventojus, bet ir turistus, ir baigiant nedidelių motelių, kavinę bei smulkiųjų amatininkų bei bendruomeninio verslo centro. Pasak bibliotekos direktorės Rasėdos Kalinauskinės, tik renovavus bendruomenės pastatą ir pritaikius jį veikloms, apgyvendinimui būtų galima sukurti patrauklų objektą Pilies pirmo kaimo gyventojams bei čia atvykstantiems turistams. Kad bendruomenės namuose turėtų vykti aktyvus socialinis ir kultūrinis gyvenimas, pasisakė ir rajono meras Skirmantas Mockevičius, viena iš šio pastato ateities vizijų pasiūlydamas čia įsteigti viso rajono bendruomenių centrą. Turime investavę į parką, kuris yra daug vietą pinigų, bet pilis ne mūsų. Tai, o šita vieta yra vieta, kur galėtų būti daug veiklų, kurios labai reikalingos Pilies kaimui. Pirmiausia, biblioteka. Biblioteka bendruomenė. Ir visi kiti dalykai, nes dabar rajonų bendruomenės neturi tokios vienos vietos, kurie galėtų susirinkti. Tai ten. Tai čia būtų toksai bendruomenių centras viso rajono, kuriame būtų įvairios veiklos, kurias mes pakalbėsime, kurių lauks informacijos. Ir galėtų būti kažkokia vieta, kur galbūt jie galėtų, jeigu svečiai kažkokia, tai atvažiuoja kitos bendruomenės, panakvot, nedidelis, kaip reiškia, virtuvėlė, tokia vieta, kur priglaus tikrai juos, nes vis tiek tarptautinis bendravimas, pažiūrėjo Lenkai, pažiūrėjo Vokiečiai, kažkokį bendruomenės, ta prasme, stovyklos ir aišku lauke. Tai toks, jeigu taip jo patys rėmai, grubiai, ką mes norėtume. Tokia mūsų idėja, ją reikia pasitikrinti su tie, kurie veiklą darytų, nes ne pastato reikia veikloms vietos. Jeigu ta idėja, pirmiausia, pirminio to filtro nepraės tų, kurie norėtų, tai tada ją atmetam, jeigu jinai praeina, tada mes žiūrim su taryba ir toliau žiūrim dėl finansavimo. Maždaug per 2-3 mėnesius reikėtų mums jau žinoti iš principo, mes ar neinam tą kryptį, nes dabar kaip tik tas laikas, kai dėliojasi nuo finansinio laikotarpio planai ir regiono plane mes numatytume kažkokią veiklą. Tik tai, ko reikia tiksliai žinoti, galimai tiksliai, kokios tai veiklos čia bus, kiek bus
tų, kurie tomis veiklomis naudojasi, kiek tai reikia ne man, ne merui, ne tarybos nariam, ne direktoriui, bet bendruomenėje. Ir aišku, po to skaičiuosim, kokie tie kaštai yra. Nes pati mintis tai būtų sutvarkyti visą pastatą, kad jis būtų tikrai šiltas, neįgaliesiam pritaikytas, pakeist stogą, galbūt truputį pakelt antram aukšte padarytų, kas apsigyvenimo patalpas nakvynės. Ir viešų tualetų, man atrodo, irgi nėra. Taip pat tom, reiškia, čia atvažiavusiam tuo pačiu įspręs problemą. Ir ką dar? Visą kitą tai sužinosim. Bet dabar, sako, pirminės, šiandien tokia istorinė diena, kai mes pirminė pasikalbėjimą iš principo, ką daug kalbėjom atskiruose vietose, bet dabar kartu pasikalbėsim, pasiūlys visi, pirmiausia, aišku, biblioteka, nes biblioteka būtų tie, turbūt, juodadarbiai pagrindiniai, kurie turėtų stumti tą visą projektą, nes jeigu kažkas vienas nestumia, tai jisai buksuoja projektas visą laiką. Tai yra, dėl to sakau, ar viską išgirdę biblioteką, jums galės sakys, ne, jums nereikia, nes nuo rezultatų niekas nenuodė dažniausiai. Tai pasižiūrėsim, ir nes bendruomenė neturi nei žmonių, nei galių, nei visą kitą. Jie tik yra iš esmės tie, kurie naudojasi, o biblioteka yra tie, kurie turi administracinių gebėjimų, turi veiklių žmonių. Jūratė tikrai pasiruošusi, Rasida ir bendra komanda padarysim. Tai mes kalbėjom ne kartą ir su Vagenemono atstovais daug kartų, kad tai galėtų būti motelio tipo apgyvendinimas laikinam kažkokiam neilgam tarpui. Paprastas, atvažiuoja ekskursija, reikia pernakvoti 2-3 paroms. Tai vat ir jie tiesiog apsigyvena ir nakvoja čia. Tokia ta paslauga būtų įmanoma. Bet tai čia... Naudojasi parko infrastruktūrą sukurtą. Taip. Nes bendruomenė, tai aš labai abejoju, kad tokių galių atsirastų sudėtinga demografinė padėtis, visi tą puikiai žinome. Ką aš pastebėjau, tarkim, bendruomenė organizuoja kažkokius mokymus su kitom bendruomenėm ir jie gali toje vietoje veikti iš karto. Tiesi iš kitų rajonų, jau jie drąsiai gali skirti pažiūrėti. Tikrai galėtų įėsti į vidų pamatyti. Išvykdami rajono savivaldybės vadovai Pilies kaimo bendruomenės pirmininkė Ramutė Matijošaitiniai paliko ir namų darbų. 2-3 savaičių bėgyje pačiai bendruomeniai susitarti bei pateikti viziją apie konkrečias veiklas, kurios galėtų vykti jų bendruomenės namų patalpose, kad ateityje būtų galima numatyti skirtingus finansavimo šaltinius. Jurbarko krašto muziejaus antrajame aukšte eksponuojamos dvi parodos, atveriančios įdomius bei gražius Lietuvos istorijos puslapius. Viena paroda atvežta iš Vytauto didžiojo karo muziejaus skirta generolo Gelgaudo metams paminėti. Muziejaus nauja paroda atsivežta iš Vytauto didžiojo karo muziejaus archyvo. Dvarų relikvijos pasakoja nuo kovų iki kovų. Šią parodą siejame su Antano Gelgaudo metais, nes parodoje pasakojama apie dvarininkus, kurie rėmė, organizavo ir dalyvavo Lietuvai ten svarbiuose nepriklausomybės kovose, tarp kurių yra ir 1831-1836 metų sukilimas, kuriame būtent Antanas Gelgaudas buvo vienas iš pagrindinių vadų. Dėl to šita paroda labai siejasi su tais metais ir joje apskritai pasakoma apie tai, kad dvaras buvo vienas iš pagrindinių taškų, kas būtent tuos sukilimus, tiems sukilimams davė tokią prasmę, kur tie dvarai rėmė labai sukilimus, juose kūrėsi ligoninės, juose buvo gaminami šaudmenys visokie, liejamos patrankos. Taip pat tuo metu sukilimas buvo būtent prieš tą rusifikaciją ir dvaruose būtent kūrėsi ir lietuviškos mokyklos, kuo norėta pasipriešinti tai rusifikacijai. Tai kiek stendų sudaro paroda ir iki kada paroda bus eksponuojama? Parodas sudaro 9 stendai ir eksponuojam bus iki rugsėjo pabaigos. Labai šitą parodą rekomenduojam aplankyti moksleiviams, nes tai yra viena iš tokių istoriškai svarbių temų ir tai vat, su istorijos mokytais moksleiviai labai puikiai galėtų apžiūrėti. Parodoje dvarų relikvijos pasakoje nuo kovų iki kovų galima išvysti 4 svarbiausius politinius dvarų laikotarpius – 1830, 1831 ir 1863, 1864 metų sukilimus.
1904 metų tautinio atgimimo ir 1918-1923 metų nepriklausomybės kovų istoriją. Parodoje stengiamasi parodyti, kad dvarai visada buvo visuotiniai savimonės telkimosi centrai ir juose prasidėdavo svarbios valstybėj permainos. Dvarai siejami ir su prabanga, aukštuomenė ir europietiška kultūra, todėl tai ir stengiamasi parodyti parodoje. Šios parodos žiūrovas gali pamatyti autentiškos tuo metu eksponatus nuotraukose, susipažinti su vairių Lietuvos dvarų žymiais savininkais ir atsekti jų indėlį į Lietuvos valstybės nepriklausomybę. Antroji paroda muziejos lankytojus pakvies pakeliauti po Lietuvos dvarus. Parodos autorius per piešinius nori padėti visiems ne tik atrasti šią šalies architektūros paveldos sritį, bet ir patyrinėti dvarų istoriją bei likimus. Kelionių maršrutai vingiuoja ir toli už Lietuvos ribų, per buvusias Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemes. Pasak muziejaus darbuotojos, piešiniuose yra užfiksuota ir tokių dvarų, kurie nebeišliko arba pasikeitė net pažįstamai. Ši paroda yra architekto Arūno Eduardo Paslaičio Lietuvos dvarų piešiniai. Šis architektas ir savo architektūriniu pomėgiu ir to tokio dailės polinkio stebėjo Lietuvos dvarus ir labai stengiasi juos įamžinti tokius, kokie jie yra ar apgriuvę, ar dabar jau renovuoti, kad jie būtų kažkaip įamžinti ir įprasminti, nes kaip jie atrodė originaliai išlikę. Nes kai kurie dvarai jau, kur piešiniuose atrodo apgriuvę, dabar jie yra renovuoti ir vis tiek yra įamžinta ir įprasminta to dvaro natūralios eigos tas toks išlikimas. Ir šiaip kolekcija, ši kolekcija yra iš Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus. Ją sudaro 670 piešinių. Ir čia yra tik maža dalis tų piešinių, bet jie yra tikrai nuostabiai gražus ir labai verti apžiūrėti. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje aktualija apie tai, jog Viešvilyje planuojamas nelegalių migrantų prieglobstis. Jurbarko rajono savivaldybė gavo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pasiūlymą Viešvilyje buvusių vaikų globos namų pastatuose apgyvendinti iki 300 nelegalių migrantų. Rajono vadovai tikino, kad pasiūlymas bus priimtas tik pasiekus bendrą sutarimą su Viešvilės bendruomene. Gyventojai nori ramybės, o ne migrantų keliamų problemų. Tuo tarpu seniūnas mano, kad tai galimybė išgelbėti be šeimininkų rankos likusius nykstančius pastatus. Plačiau apie tai antrajame laikraščio puslapyje. Penktajame puslapyje rašoma apie tai, jog regioninės krepšinio lygos vadovai dėkoja už Jurbarko krepšinio sėkmės istoriją. Septintajame puslapyje straipsnis informuoja apie prie valstybės sienos sustiprinimo prisidedančius ir Jurbarko ugniagesius. Šeštajame puslapyje rašoma apie Jurbarkuose kilusį gaisrą, nusiaubusį uždarosios akcinės bendrovės Jurbarkų mėsa įmonės pastatus. Taip pat apie artėjantį rugsėjo 13-osios nerimą, neturintiems galimybių paso. Aštuntajame puslapyje publikuojamas straipsnis apie į Vytėnus trumpam sugrįžusius seleziečius, o devintajame apie netikėtą vaidmenį laimingų vaikystės akimirkų žvejį, kas toks sužinosite atsiverti šį puslapį. Tolimesniuose rašoma apie startavusį kalėdinį šachmatų turnyrą, apie tai, jog viešviliečiai dalyvavo aštuntajame žuvienės virimo čempionate bei jurbarkiečio pasirodymą MMA pasaulio čempionate. 16 puslapyje rašoma apie antradienį prasidėjusias intelektualias kovas, jurbarkan priviliojusius ir tauragiškius, bei visą eilę kitų įdomių straipsnių ir publikacijų. O rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris, o čia štai tokios temos. Skandalingoje stadiono byloje prabyla kaltinamieji. Rugsėjo 3 dieną Marijampolės apylinkės teismas grįžo prie uždarosios akcinės bendrovės Voverės namai ir Jurbarko naujamiesčio progimnazijos stadiono bylos. Ši istorija savivaldybei baigėsi 100-tūkstantiniais nuostoliais ir didžiulė gėda, kai paaiškėjo, kad aferoje iššvaistant pinigus dalyvavo ne tik verslininkai, bet ir dokumentus panašu klastoja politikai bei valdininkai. Plačiau apie tai skaitykite pirmajame bei trečiajame laikraščio puslapiuose. Kita tema –
apie bendruomenės namams kuriamus naujus planus. Rugsėjo 8 dieną Pilies kaimo bendruomenės namus aplankė ir su bendruomenės atstovai susitiko Jurbarko rajono savivaldybės vadovai atnešė gerą žinią apie galimybę šiems namams sutvarkyti, ieškoti finansavimo. Tačiau, pasak Jurbarko rajono savivaldybės mero Skirmanto Mockevičiaus, pirmiausia, būtina įsitikinti, kad to reikia bendruomeniai ir numatyti čia galinčias veiklas. Kokias? Rašoma antrajame laikraščio puslapyje. Atsivertę tolimesnius puslapius skaitytojai ras rašinį apie profesionalo pastebėjimą, jog klausos sutrikimai šiandien jau nebe nuosprendis, taip pat apie planus dėl migrantų, sumaišiusi nežinoma pirkėja. Rubrikoje krašto istorijos puslapiai rašoma apie Kęstučio apygardos partizanus, kurie išliko ištikimi duotai priesaikai, patarimus, kaip saugiai sugrįžti į mokyklą, bei visą eilę skelbimų, artimiausių renginių anonsų, savaitės horoskopas ir keletas sporto naujienų. Rugsėjo 12 dieną 10 valandą Kristijono Donelaičio Evangelikų Liuteronų bažnyčioje vyks 7-asis tarptautinio sakralinės muzikos festivalio jubiliatė, koncertas ir šventinės pamaldos. Rugsėjo 21 dieną 14 valandą Jurbarko kultūros centro mažojoje salėje vyks edukacinis užsiėmimas suaugusiems, kai žaulynai užmiega. Užsiėmimą ves lektorė Gintvilė Giedraitinė Giedražolė. Dalyvių skaičius ribotas, todėl būtina registracija telefonu 86 18 71 663. Rugsėjo 22 dieną 17 val. 30 minučių ant Bišpilio piliakalnio bus švenčiamas rudens lygiadienis ir Baltų vienybės diena. Renginio metu skambės Jurbarko kultūros centro folkloro grupės Imsriai apeiginės, sutartinės ir karo dainos. Pradedame naują televizijos sezoną. Jurbarko žinias kviečiame įsijungti visomis darbo dienomis 20 val. O jų pakartojimą žiūrėkite kitos dienos ryte 8 val. Bei tą patį vakarą po vakarinio filmų seanso. Pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais bus rodomos naujos informacinės laidos, o antradieniais ir ketvirtadieniais įvairūs koncertai, renginiai, autorinės, kultūrinės bei pažintinės laidos. Sekmadieniais 8 val. Ryto kviečiame žiūrėti savaitės panoramą. Ilgus rudens vakarus leiskime kartu. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte, visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Atsiprašau, aš jokių būdų negaliu į polikliniką prisiskambinti. Gal galit padėti? Na tai kas, kad man virš 80, būna, kad ir aš kažko nežinau, bet už tai labai gerai žinau sidabrinės linijos numerį. Ir ką, imu telefoną, skambinu, pasikalbam ir kartu randam atsakymą ir apie techniką, ir apie gyvenimą. Nauja sidabrinės linijos paslauga – informacinė pagalba vyresnio amžiaus asmenims. Paskambinkite mums telefonu 8 800 820. Pasitarsime ir kartu surasime atsakymus į visus klausimus. Modelio darbas užsienyje. Vakarėliai su žymybėmis. Viskas įskaičiuota. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka.